Sveiki, mėlyjei. Nors paprastai yra sakoma, kad dailininkų darbai turi kalbėti patys už save, tačiau šios laidos herojaus Stasio Eidrigevičiaus klausytis visada yra labai įdomu. Matuose pokalbėse iš tikrųjų yra labai daug sluoksnių. Čia ir originalios išvalgos, mintie šuoliai, netikėtos iliuzijos, aliuzijos ir kiti įdomus dalykai. Na ir be abejo gali sulaukti pačių įvairiausių atsakymų. Šiandien jų ir tikimės, tad kviečiame pasikalbėti. Įspūdingas produktyvumas, begalinis kelionių, pažinimo troškimas, atrodo suteikia menininko gyvenimui išskirtinę aurą. Įdomu, ką apie tai galvoja pats Stasys. Eidrigevičiaus kūrybos fenomenas matyt iki šiol nėra iki galo atskleistas. Ir greičiausiai net negali būti. Taigi, kas yra Stasys? Surengęs gerokai virš 100 individualių parodų, pelnęs daug tarptautinių apdovanojimų, sukūręs tūkstančius piešinių, šimtus tapybos darbų, miniatiūrų, pastelių, plakatų, iliustravęs dešimtis knygų, pastatęs 3 spektaklius, o kur dar fotografijos, skulptūros, instaliacijos, performansai. Kažkodėl tai vyrauja tokia nuomonė, kad kūrėjas, o ypatingai dailininkas, savo darbais pasako viską. Jūs irgi taip galvojat, ar ne? Nu, taigi ne viską. Ašgi, jeigu piešiu, piešiu. Jeigu tapau, tapau. O kartais ir rašau. Nes, pavyzdžiui, ne viską paveikslų pasakysi, jeigu tu tikrai esi pilnas kažką dalintis ir pasakyti, savo, dalinti savo įspūdžiais ir iš kelionių, ir iš patirčių. Tai, pavyzdžiui, rašymas duoda vienas galimybės, teisingai. Užtat ir ta mano poema Giedanti gaidžio galva ir būt yra toks, kaip sakyti, nu, toks savotiškas noras įamžinti tuos vaikystės metus, tėvus, seseris, vietovę. Ir čia irgi taip gavosi, atrodo, kad kažkokia jėga iš dangaus tau padėjo ir tas buvo realizuota. Grįžkim truputėlį į vakarykštį atidarymą, tiesą pasakius, ar laukė tokio susidomėjimo, nes atrodo didelės reklamos lyg ir nebuvo, o gerbėjų susirinko didžiulis būrys ir priėmė labai entuziastingai. Taigi, pagaliau paroda vyksta Čiurlionio meno muziejuje, tai pirmas dalykas. Antras dalykas, tikrai buvau maloniai nustebintas. Turėjęs ašgi daug ir parodų, ir susitikimų, bet vakar tikrai puiki publika buvo susirinkusi. Čiurlionis, savitai perskaitytas, savitai suprastas, perleistas per save. Koks tas jūsų Čiurlionis? Nu, kaip pasakyti, nuo pat mokyklos suolo, taigi ir meno istorijos paskaitose. Buvo pilno jo produkcijose ir atvirukai, ir pagaliaugi aš Kaunegi mokinausi, čia pažiūko technikumė, ir čia užeidavau, ir jau tą kūrybą man, kaip sakyti, ir žinoma, ir paskui aš mačiau tas parodas ir pasaulyje rodomas, ir vis tiek kažkur džiaugiesi, kad vat, iš Lietuvos, kad žmonės ateina. Ir žinokit, aš kai keliauju, labai dažnai klausiu tokio klausimo žmogaus, ar girdėjote tokią pavardę Čiurlionis? Ir labai dažnai ateina atsakymas ne. Bet kadangi dabar yra internetas, iš karto surinkat pavardę Čiurlionis ir taip žiūri. Ir įsivaizduokite, iš karto žmonės turi kažkokį supratimą, jo labiau, kai vieniems atrodo, kad ta pavardė labai žinoma. Bet iš kitos pusės, kad pavardė būtų tikrai žinoma, pavyzdžiui, kaip Picasso ar Rembrandto, tai čia didžiulis, didžiulis darbas, didžiulė reklama, didžiulis ir lėšų, ir visko, ir parodų, ir turizmo. Čiurlionis, man atrodo, kol kas yra žinomas tik tai, kaip sakyti, pasaulyje vos šiek tiek. Specialistams, taip. Užtat, pavyzdžiui, niekada nereikia va, taip generaliniai sakyti, vot, čia labai žinoma ar nežinoma ar panašiai. Aišku, specialistai yra visose srityse.
knygų iliustracijos vaikam yra specialistai. Ir kritikai, ir rašo, ir bienalės, ir susitikimai. Plakato menas taip pat turi savo plakatų bienalę, plakatų konkursai, pirmą, antrą, trečią vietą. Muzikos turi susitikimai, konkursai, ir vokalistai, ir viskas, ir filmo. Kiekvienas meno rūšys turi savo daržą. Tik tai yra taip, jeigu, pavyzdžiui, žiūrint ir Čiurlionį, jis rašė ir muziką, ir kurie vizualų meną. Mano atveju, tai irgi yra tų grupių ir meno rūšių labai daug, aš taip vadinu, kambariai. Vienam kambarį ten yra grafika, kitam kambarį yra miniatiūros, trečiam kambarį vilkas nors. Ir aišku, kad vieniem atrodo toks įspūdis, kad labai jaučia daug tų meno rūšių, nebežino, kur tave kaip klasifikuoti, į kurią lentynėlę padėti. Kartais klausia, ką apie tave pasakyti, sakau, nu, paprasčiausiai, dailininkas. O iš tikrųjų, pats save ir vadinate įvardyje dailininku. Čia, žinot, nesvarbu tas įvardinimas, svarbu, kaip tu jautiesi. Aš, pavyzdžiui, jaučiuosi, kad visa gyvenimas yra surištas su menu. Koks jis bebūtų? Ar ten, tik, aišku, nerašau muzikos ir galbūt nešoku. O šiaip tai įvairios grupės yra, ir yra fotografija ir panašiai. Čia Žilinsko galerijoje buvo kažkada atvežta mano fotografijos paroda. Yra įvairios tos rūšys ir jos yra. Jos yra kaip mano vaizduotės realizavimo vaisius. Ir taip yra. Aš žinau, kad Lenkijoje jūs tiesiog vadinamas lenkų dailininku, lenkų autoriumi ir į lietuvišką šaknis per daug niekas dėmesio nekreipia. Ar gera būt toj terpiai savo? Tai žinokit, yra įvairiai. Kai jiem reikia, taip ir sako. Jeigu, pavyzdžiui, būna kokius grupinės parodos, tai jie tas sako, a čia toks lietuvis, nu tai būk lietuvi. Jeigu, tai aišku, mums tu nelabai gal ir mus domini. Ir jeigu, pavyzdžiui, kur nors dalyvauju tarptautinėje parodoje, tai aš turiu parašyti, kad prašom parašyti Lietuvą ir Lenkiją. Jeigu vieną kraštą parašys, tai kitas kraštas liktai, kodėlgi manęs nėra. Pavyzdžiui, dabar buvau Meksikoje, kataloge reiškia įrašyta, vienam kataloge įrašyta, kad lietuvis. O kitam kataloge įrašyta, kad lenkas. Nu, tai čia žinot, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi. Vis tiek, kas domis ir žino, tai žino. Kaip, pavyzdžiui, paimti dailininkai, kurie dabar gyvena įvairiuose pasaulio miestuose ir kūrė, tai įvairiai tik vienas atstovauja kartais ir tą kraštą, ir tą kraštą. Ypatingai jūsų menas, jisai yra toks neturintis sienų, turbūt tarptautinis, lengvai suprantamas, lengvai perskaitomas, turbūt tas padeda ypatingai populiarinimui, ypatingai pažinimui kituose kraštuose. Aš čia, aišku, pirmiausiai turiu Japoniją, kuri jums turbūt kaip treti gimti namai, netgi savo vardo muziejų turit. Yra ten tas muziejus, bet labai nedėlis muziejus, kuris vadinasi Hiroko Mori ir Stasys muziejus. Bet kaip laikosi tas muziejus, sunku pasakyti, čia Otaru mieste. Kartais stebiu internete, kas ten darosi, nes direktorius yra miręs, jo žmona Hiroko Moris irgi yra mirusi. Ar tą muziejų, kas nors toliau, kad jis gyvens, sunku man pasakyti. Nežinot, kartais kontaktas su žmonėm nėra jau toks paprastas. Bet šiaip tai menas meno suvokimas, bet kokio meno suvokimas yra, kaip sakyti, priklauso nuo žmogaus išsilavinimo, nuo žmogaus jautrumo, nuo žmogaus noro. Kadangi šiuolaikinis menas yra labai, labai, turi daug savo tokių grupių, daug krypčių. Ir kiekviena turbūt kryptis turi savo mylėtojus ir savo, nežinau, kurie vieną grupę myli, kitą nemyli. Taip galima pasakyti. Tai, bet turbūt ta Japonija ne visai atsitiktinai atsirado, nes susidomėjimas būtent toje šalyje.
reiškia, jie nuskaito kažką tai bendro, ta pati banga. O iš tikrųjų, kaip priima jūsų darbus? Ar yra skirtumas tarp lankytojų auditorijos Lietuvoj, Lenkijoj, toj pačioj Meksikoj ir Japonijoj? Tai kaip jau sakiau, man atrodo, kad yra grupė žmonių, kurie myli tavo kūrybą. Ir jie tikrai ateina į parodą, įsigyja knygų, plakatų, panašiai. Kolekcionieriai. Bet sakau, čia yra ta tokia mylėtojų grupė. Jų galbūt nėra didelės grupės, bet visumoj čia viskas priklauso irgi nuo savotiško tavo aktyvumo, kadangi mano aktyvumas yra keliose srityse. Jeigu paimsim knygų iliustracijų meną, apie 40 knygų, apie plakatai, virš 300 plakatų yra atspausdinta. Tie plakatai paplitė po visą pasaulį. Reiškia, jau tavo kažkur vardas tikrai yra labai plačiai žinomas ir keliaudamas po pasaulį ir turėdamas savo parodas, žmonės ateina autografo. Jie kartais autografo prašo ir ant knygos, kuri išleista jau prie 20 metų, prie 10 metų ir ateina su plakatu, taip kaip ir vakar. Atėjo daug žmonių, kurie atnešė, vieni atnešė robotą peteliškę, kitas atsinešė kelionę į tą dandryką. Ir, nu, tiesiog mėla, nu, tiesiog išleista šitos knygos jau tiek metų. Ir gerai, kad žmonės dar žino, kad čia kas tas kūrėjas. Nes, pavyzdžiui, aš turėjau dabar parodą Varšuvai literatūros muziejui, kur buvo Mickevičiaus man iliustracijos, Mickevičiaus baladėms, ir buvo ten fotografija parodyta, buvo parodyta tų liudesėlių grupė. Ir dabar taip. Iš Varšuvos universiteto man paskambino, kad nori ateiti studentų grupė į susitikimą parodoje. Tai aš dabar padariau tokią anketą. Ir aš tiesiog dėl mano įdomumo, aš surašiau tokius klausimus. Ar matei Stasio kažkokias plakatus? Ar buvai Stasio kada nors parodoj? Ar kokias knygas esu matęs, ar turi namuose? Ir, nu, ten tiesiog 10 klausimų. Nu, ir dabar tą anketą įsiunčiau internetu, ten viską, tą mokytoją, ten viską jau galvojau. Man įdomu dėl savęs. Ir taip, pirmas atsakymas, nemačiau. Ir paskui žiūriu, to anketą beveik niekas nesiunčia, nes viską nieko nematė. Aš tiesiog nustebau. Dabar šitie studentai, kurie turi 20 metų, galvoju, kaip čia gali būti? Jie mokosi, reiškia, lenkai mokosi lietuvių kalbos. Jie, kai kurie pradėjo mokintis, reiškia, dar nekalba labai lietuviškai, tai reikėjo kalbėti ir lietuviškai Lenkijai. O tie, kurie jau supranta lietuviškai, tai jau jie suprato, ką aš kalbu. Tai įsivaizduokite, aš padariau tokį eksperimentą. Aš į tą susitikimą nutariau atsinešti tų vaikiškų knygelių, kurios nėra labai storos, atsinešiau gal 10 knygučių. Ir taip po vieną taip ėmiau ir rodau, sakau, nu, aš šitą knygelę matyt. Tai vis dėlto pradėjo pakilinėti rankos. Šitą matė, šitą turi namuose, bet kas yra? Neskaito pavardės, kas tą knygą iliustravo ar piešė. Neskaito. Reiškia, neužkoduoja, kas tas dailininkas. Suprantate? Arba jiem, pavyzdžiui, tėvai nerodo to pavyzdžio, kad reikia skaityti arba įdomėtis. Ir paprasčiausiai pasirodo, kad jie namuose ar matė, ar ten turi, ar pas ką ten matė. Bet reiškia, neskaito. Neskaito, kas iliustra. Čia vat, įdomus tos anketos rezultatas, kad vis dėlto kažką turi, kažką matė, kažką te, bet jie nežino, kad čia mano darbas. Bet kodėl taip yra? Kaip jums atrodo? Čia yra didelė tema, labai plati tema. Čia yra edukacijos dalykas. Čia, pavyzdžiui, prasideda viskas nuo vaikų darželio, paskui eina į mokyklą. Jeigu mokytojas mokiniui nepapasakos, kad taip ir taip reikia, tai ir taip yra. Papasakosiu įdomų dalyką. Buvo čia vienos laidotuvės ir mirė toksai dokumentinių filmų režisierius. Jis yra padaręs, kad kada filmas 7 paslaptis pagal Stasį. Ten buvo vaikai, ten pusę valandos filmas, filmuota didžiulioje studijoje, ten ir mano sūnus ten vaidino, ir vaikai iš vaikų darželių, vaikų namų paimti, ten buvo ir viską. Čia buvo 93-94 metai. Na, įsivaizduokite, kad
šitos filmo režisierius, kai mirė, paprašė pasakyti kalbą. O paskui, reiškia, buvo po laidotuvių pietus. Taip, taip, kaip jie vadinasi? Gedulingi pietus. Gedulingi pietus, gerai. Šalia sėdi mane žmogus. Ir jis pasakoja man tokį nuotykį. Sako, kai aš buvau dar vaikas, nu, jis tai žmogus kaip žmogus, va taip sėdi. Sako, kai aš buvau vaikas, manoma, aš sako, skaitau laikraštį, jūsų piešinys buvo, sako, ir skaitau Stasys Eidrigevičius, sako, klausiu mamos, kas čia per tokią pavardę, sako, gi čia nelenkiška. O mama jam sako taip, vaikeli turi įsiminti šitą vardą ir pavardę, nes čia yra labai svarbus žmogus. Jeigu tu įsiminsi, tai aš tau padovanosiu čokoladas. Plokštelė, va, sako, guli ant spintos ten aukštai. Ir jisai, aišku, įsiminė tą pavardę ir vardą ir gavo čokolado plokštelę. Tai pagalvojau, nu, labai gražus papasakojimas per gedulingus pietus. Puiku. Iš ties. Va čia yra auklėjimas. Nu gerai, va, už čokolado plokštelę jis įsiminė mano vardą ir gerai ir puiku. O dabar gal klausykite, jeigu kalbame apie mokyklą, taigi nuo mokytojo labai daug priklauso. Ką jis tam mokiniui ar ten vaikui, ką jis perdos? Ar jis tas mokytojas tikrai mėgsta meną? Ar jis tik iš reikalo mokina? Ar jis atsidavęs tam ar ne? Ir jeigu jis neperdos ir nemokins to vaiko ryžio ar noro to meno, tai paskui išauga tokie žmonės, aš taip vadinu, sustabarėję. Suprantate? Pavyzdžiui, aš keliauju kur nors į kelionę turistinę, ar ten Egiptas skrendė, ar į salas kažkokias, tai žiūriu, kokie žmonės keliauja ir kas, kaip jie keliauja, kaip jie elgiasi, ką jie kalba, nesgi čia kartais guli pajūry ir girdi kalbas, suprantate. Ir kas yra mane stulbina, kad labai daug iš vis jų keliauja tokių žmonių, kurie mažai ką turi iš visų kultūrą. Aš žiūriu, kokius žodžius jie vartoja. Ką jie kalba. Reiškia, matau, kad jie domisi tik tai gražiai apsirengti ir gražiau pavalgyti ir nieko daugiau. Tai vat, vieną kartą aš buvau, atrodau, Turkijoje, jau pasimėjau tokį kambarį, ten damokėjau ir iš mano lango matėsi jūra, iš balkono, bet kadangi čia buvo žmonės, apačioj gulėjo, aš girdėjau kalbas ir išgirdau lietuviškai kalbą. Ir kažkas ten buvo apie parodas. Galvoju, nu, aš esu vienas, tu vis tiek su kažkom tai reikia pakalbėti, teisingai. Tai aš nulipau ir dabar galvoju, kaip čia su jis čia pradėti kalbėti, nu, pasisveikinti galima, bet ką čia pasakyti. Nu, tai vis tiek aš ten daug nefilosofavau, čia buvo gegužės 8, kaip tik vardadienis, galvoju, nu vis tiek čia yra proga, kad pasakyti, kad šiandien man vardadienis ir pasišnekėti. Nu ir galvoju, čia girdėjau lietuviškai kalbą, nu tai aš sakau, labas, čia aš sakau, dailininkas, tai vot, girdėjau, kad jūs apie parodas kalbat, sakau, čia gal jūs irgi su menu surišta. O jis sako, o čia aš kalbėjau apie šunus parodą, šunų parodas, kadangi naukina, ar ten turi šunų, ar ką nors, tai čia labai jau linksmai buvo ir galvoju, na, patakiau. Bet, aišku, nu, verslininkai, tai jau kita kalba, reiškia, irgi taip pablatnavoti, pasišakoti, va, aš čia taip, reiškia, nu, ir nieko neišėjo, reiškia, nepataikiau ant jokių meno žmonių. O kartais būna taip, jeigu, pavyzdžiui, tu gerai, keliauji vienas ir sėdi prie stalo ir mato, kad tu ir pietus valgai vienas ir viską, vieną kartą prieina toksai lenkas, sako, jūs čia visą laiką taip vienas, sako, tai gal prisėskit prie mūsų stalo, sako, jūs gal čia koks arba kunigas, arba dailininkas. Sakau, tu beveik atspėjot. Bo, aš kažkada sakiau, sakau, galėjau būti ir kunigas, nes man, kodėl ašgi mėgstu pamokslus sakyti. Teisingai? Taip. O iš kitos pusės sakau, ašgi dailininkas, patakiau. O ta žmogus sako, aš turiu vištų fermą. Didžiulę vištų fermą. O kadangi mano mama turėjo vištų fermą, tų žasų fermą, tai ašgi iš kalto kalbą užmėsgiau. O sakau, ar vištų fermą turit gaidžių? O jisai juokiasi. Sako, gal koks vienas ar du? O jis turi tūkstančius vištų. Sako, kad mums tų gaidžių nelabai reikia.
Tai va, tai būna linksmų nuotykių, paskui man davė telefoną, ir paskui mane kvietė ir atvažiuoti, pažiūrėti tojus firmos, ten keli tūkstančiai. Bet jisai buvo toksai, kuris tas vištas, kur bio kiaušinius neša, reiškia brangesni. Suprant? Tai va, tai va, kelionėse būna labai įdomu. Iš tikrųjų, visą tą laiką, kol mes ruošiamės filmavimui, jūs nepaleidot savo pagrindinio, turbūt, darbo instrumento iš rankų, kažkas gimsta, jau pat žinot, kas čia daug maž bus. Ne, čia yra improvizacija. Šitas motyvas, tai kaip tik tai yra labai panašus tam kalendoriui, jeigu matėte, gal turite. Matėte? Taip. Vienas motyvas vat, ant viršelio, kai iš tokių spalvų susidaro paskui veidas ir tokia šaka. Bet čia aš tik tai šiaip piešiu, nes aš visada nešiuosi pieštukus. Jie trumpi, kišeniai netrukdo, o paskui, kai aš atsėdu visur jaučiuosi namuose. Va čia tik direktoriui pasakiau, sakau, stalas man šitas labai patinka, jis didelis, tiesiog kviečia tave atsisėsti. Sakau, jeigu ant stalo padėsi kokį didelį lapą, tai gal kažką nupiešiu. Nu tai va, aš čia kažką pradėjau, bet visumoj, visą mane čia žmonės visą laik, vienas, tai kitas pašnekovas ateina, tai nėra kažkaip ir susikaupti. Bet vat, kol čia mes ruošėmės, tai vat, kažką pradėjau piešti. Įdomiausiai dalykai kartais pavyksta, kai tu visiškai atsiesi palaidavęs, nebūtinai galvoji, kad meno kūrinį turi sukurti. Geriausias dalykas, turi pieštukus ir kaip knygeliai. Knygeliai visada Vo, čia iš Meksikos, mažyti knygelė. Ir toj knygelėj jau at, yra visokių mažyčių piešinėlių, iš kurių paskui gali kažkas gimti. Mat. Tai čia taip ir yra, kad aš, kai, jeigu turiu susitikimą su studentais, visada jiem pirmą klausimą aš duodu. Ar turite eskizinės knygelės? Ir ką jie atsako? Dažniausiai neturi. Bet jeigu žino, kad aš klausiu šito, pasiruošę. Bet netgi jeigu pašnekysis yra su manim, o ne joks ten užsiėmimas, ašgi žiūriu, jeigu niekas nieko neusirašinėja, o ašgi kartais kažkokius vardus sakau, vietovės, tai aš jiems sakau, kaip jūs galite sėdėti nieko neusirašydami? Taigi paskui atsiminsit kažką, tai kur aš sakiau, jeigu aš pavyzdžiui pasakysiu žodį panevėžys, iš kur jie atsimins? Aš turiu tą žodį užrašyti ant lentos. Ir užrašiau, paskui prašom sakau užsirašyti pas save. Va kitaip tai bus tuščia kalba į orą, išeina ir užmiršta. Tai aš pats žinau, kol neusirašysi... O ko nori dabar studentai, konkrečiai iš jūsų? Nu, jiem įdomu, kad jeigu, pavyzdžiui, jie žino mano kūrybą, tai čia yra vienas atvejis. Jeigu mano kūrybos jie nežino, tai čia kitas atvejis. Jeigu žino, tai jie malonu, kad tu sutiko žmogų, kuris kažką pasaulyje pasiekęs, kuris atkeliavo į jų kraštą ir nori su jais nupiešti kažką, kurti, pasidalinti ar sukurti. Bet jeigu jie žiūri tave kaip atrakciją, nu, tai žiūri kaip atrakciją. O tokių dauguma? Ne, nu kaip pasakyti dauguma. Nu kaip ir mes, jeigu pavyzdžiui girdi, kad atvažiavo kažkoks tai žmogus ir jeigu turi progą gauti ar autografą, ar pasidalinti bent dviem žodžiais, vis tiek čia yra toks, kaip sakyti, likimo dovana. Aš kai dabar buvau Meksikoje, tai irgi buvo pakviesta labai daug visokių meno specialistų, ypatingai iš grafinio projektavimo. Tai buvo ir iš Kanados, iš Amerikos, iš Kinijos, iš Taivano, iš vairių kraštų, iš Suomijos. Ir kas svarbiausia, kad prieidavo visai žmonių, kurie sakydavo, kad jie myli mano meną, kad jie su studentais aptarė tuos darbus, kad jiem yra čia pavyzdys. Buvo malonu išgirsti, kad tą, kad dabar žinot internetas. Internetu viskas yra pasiekima. Atidaro tavo puslapį, skaito, mato, žiūri, kartais kopijuoja, nu, kad ne viską pamatysi, ne viską suseksi. O prisiminkim jūsų studijų metus. Buvo Kaunas, paskui Vilnius dailės institutas, dabar akademija. Ką pats prisimenat iš to laikotarpio? Kas svarbaus galvoje yra įstrigę galbūt iki šių dienų? Taigi, daug atsimenu. Žinoma, kad
Tais laikais buvo ir fotografijoje, lygo mano tie visi draugai pažįstami fotografijoje, visi labai pasikeitė. Vakar čia atėjo viena tokia moteriškė, klausė, ar tu mane pažįsti? Sakau, ne taip kalbi, sakau, tai sakyk, aš tokia ir tokia, ar atsimenė. O tada bus, sakau, paprasčiau. Sakau, žinau, pasikeitė, po 30-40 metų tikrai sunku pažinti. Manęsgi niekas kartais manęs nepažįsta. Aš kažkada turėjau tokius plaukus. Ir visi, pavyzdžiui, Japona atsimena Stasius tokiais plaukais. Lenkų televizija labai dažnai būdavo su manim pašnekisiai irgi visi tie plaukai. Plaukus nukirpau, jau ir televizija nebekvečia, ir žmonės nepažįsta. Image jau kitoks. Aš irgi kalbėjau su tokiu vienu Japonu, atvažiavęs buvo čia į Varšuvos Bienalę plakatų. Ir žinokit, aš su jo kalbu gal 5 minutės, bet aš jaučiu, kad jisai nepažįsta mane. Nors aš žinai, pažįstugi, žinau. Man, aš jam sakau, man atrodo, kad jūs nelabai žinot, su ko kalbu. Sako, o su ko kalbu? Sako, su Stasiu. Šoka, va taip. Apkavina. O, Jėzu, tikrai nepažinau, sako. Nu, nepažina, bo jisai mane atsimena su plaukais. Skiriamojo ženklo nebeliko. Nu, va, žinot, čia nu, tokie linksmi pasakojimai. Bet visumoj tai, kaip pasakyti, ne tavo vaizdas svarbiausia, o tavo darbai. Tie darbai, kuriuos dabar kuri. Stasi, mes jau kalbėjom apie tai, kad kūryba kaip atskiri kambariai, į kuriuos įžengi vienu ar kitu metu, tau tinkamu metu. Tų kambarių įvairovė yra labai didelė. Mane domina, kaip ten teatras atsirado. Tai į išraiškos formą dar vieną, ar vis dėlto būtinybė labiau sintetinio meno? Ne tai buvo. Buvo taip. Aš turėjau parodą Varšuvos studijo teatre. Varšuvos teatras studijo turi savo galeriją. Toj galerijoje buvo mano paroda ir teatro režisierius toksai Gžegoževski. Sako, žinot, sako Stasi, aš taip žiūriu jūsų darbų, sako, man atrodo, kad jums vienas žingsnis iki teatro. Aš sakau, atspėjote mano mintis. Aš labai svajoju apie tai, mano visa fantazija yra teatrinė. Aš sakau, mastau vaizdai, kurie yra erdvėj. Tai sako, va dabar paroda baigsis, ar ten turi kokių planų. Ir sako, siūlau daryti tavo spektaklį būtent tam teatre. Aš sakau, oi, kaip gerai, kaip įdomu. Nu, taip ir įvyko. Aš neparašiau jo kažkokio, tai žinote, scenarijaus tokio ilgo ar pašnekėsiu ar ką nors. Nes netoks teatras man buvo galvoj. Mano galvoj buvo plastinis teatras, kur scenos pradeda judėti, aktoriai mažai kalba, bet daugiau veikia. Žiūrovas yra veikiamas taip, muzika, šviesa, ir labai stipri kompozicija, scenos kompozicija, kad kiekviena scena yra kaip atskiras paveikslas. Tai kaip, pavyzdžiui, knygų iliustracijai. Kiekvienas puslapis yra kitas paveikslas. Jis yra labai kitoks, visiškai naujas, įdomus, kiekvienas puslapis įdomus. Tai yra, įsivaizduokite, kad kai šitas režisierius pasiūlė man, jis yra direktorius, buvo ir režisierius. Jis pasisakė taip, duodu tau atvirą, nu, gal, daryk, ką nori. Sako, aš iš gatvės paimsiu žmonės, jeigu to mano aktoriai netinka, bet svarbiausia, turi būti geras spektaklis. Taip pasakė. Nu, ir aišku, aš ten tų eskizų paruošiau daug, visą tą sceną prisinus, ir aš pirmiausia norėjau spektaklį daryti truputį politinį. Žinot, tada buvo dargi, žinot, Tarybų sąjunga, ir tos sienos pravažiavimas buvo baisus. Žinot, ta kontrolė, ten kartais ir žunim, žmonės išsodindavo, žinot, kažkokie, vieni veždavo ten laikrodžius, ten televizorius, ten auksą, nežinau ką, jau tiek metų praėjo. Ir man atrodė, va toksai, tas sienos pravažiavimas, kur yra laisvė ir kur nėra tos laisvės. Bet paskui aš, kai pradėjau viską sustatinėti, nuo tos minties nutolau ir spektaklį pavadinau Baltas briedis. O pagrindinė mintis buvo, spektaklyje liko mano mama ir tėvas. Mano mama liktai, aš klausiu mano mamos, mama, ką tau nupiešti?
Ir mano mama tik sako, va, ta mano piešk, briedį, lauką, mišką. Mes su to spektakliu buvom atvažiavę į Vilnių. Labai gerai buvo priimtas. Aktoriai išmoko netgi lietuviškai, suputėlį tenai. Ir kas svarbiausia, kad labai gerai keliu nuėjau, nes matot, kas yra autentiškai tavo išgyventa, tas ir buvo priimta labai gerai. Aš ten ir lietuvišką dainą vieną dainavau. Ir o su aktoriais dirbti buvo be galo sunku, nes jie pripratę prie tokio komercinio teatro, prie tokio daug žodžių, žinot, daug veiksmo. O toks plastinis teatras, čia kitoks aktorius turi būti. Labai sunku buvo. Jie ten buvo ir sukylę. Pradėjo skūstis direktoriui, kad mums čia nesigauna, nesupranta ir panašiai. Direktorius atsisėdo, pasižiūrėjo, ką jau padarėme. Ir, aišku, aš ten kažkiek dalyvavau irgi. Ten einu, vaikščiu, žiūriu į juos kaip į mano piešinius. Ir direktorius pasakė, Stasi, labai gerai, būk kuo daugiau scenoj, vaikščiai kaip aktorių, ten juos biškiai va taip pakeisk, čia ta. Ir tada aktoriai nurimo, viską pradėjo labiau klausyti ir tik aš gavau dar asistentą. Asistentas atvažiavo iš Berlyno, lenkas, kuris buvo judesio, bet jis buvo po avarijos ir kartais, žinot, žodžius negalėdavo sakyti. Ten, kur žodžius negalėdavo sakyti, tai keikdavo ant tų aktorių, nu, keiksma žodžiais. O tas direktorius sako, jeigu tau reikia, tai ir naudau keiksma žodžius. Sako, kaip aš galiu naudoti keiksma žodžius, jeigu sakau, aktorių beveik nepažįstu. Taigi čia turi būti tavo labai geri draugai, kad tu galėtum ant jų keiksma žodžiais naudoti. Tai tas iš Berlyno pakvistas asistentas naudoja keiksma žodžius ir spektaklis pavyko. Nu, taip reikia su aktoriais. Aš galvoju, kad su jais galima kalbėti, va kaip mes dabar beveik tylom, beveik šnipždant, o pasirodo ne. Tai čia buvo man didelė pamoka, kad ką reiškia darbas su aktoriu. Paskui turėjau antrą spektaklį, kuris vadinasi Medinis žmogus, kadangi čia irgi man pasiūlė jau naujas direktorius, tik tai sako, jeigu tu darėjai scenografiją Liublinė Pinokio, spektaklį Pinokio, sako, tai čia padaryk, pavyzdžiui, spektaklį suaugusiems. Sako, gerai, darau spektaklį, tai jau parašiau aš tokį naują, nu, maždaug tokią idėją, kad čia bus pagaminta lėlė medinė taip kaip aš toks va suaugęs, ir paskui ten vyksta plastiniai visokie dalykai. Medinis lagaminas, medinis, viskas apie medį. Pasaka, spektaklis buvo gan geras, gan pavyko, bet prieš premjerą įvyko didžiulė nelaimė. Žinot, kas atsitiko? Jau dabar, žinote, rytoj premjera, o šiandien buvo generalinė repeticija. Nu, aišku, po generalinės repeticijos aš grįžtų jau pas save ir vakare telefonas, reiškia, aktoriai nutarė išgerti, atšvesti. Ir aišku, jau kai pasigėrė, lipo laiptais žemyn, o vienas važiavo ant laiptų, žinot, kaip šliaužia. Nu, kai šliaužia ant laipto, jam lygsvaros neišlaikė ir jis krito žemyn galvą. Kai krito žemyn galvą iš kelių aukštų ir jį ten greitoji pagalba paėmė kaip kraujo kūną, iš vis kraujo kūną. Ir visi galvojo, kad jis jau bus laidotuvis. Ir įsivaizduokite, artėjo jau čia, žinot, kalėdos, šventės, ir jam vis geriau. Žinokit, jis atgyjo ir dabar vėl vaidina teatruose, vėl yra aktorius. Bet šitas mums labai sutrukdinės, tada buvo premjera nukelta. O kai nukėlė premjera, sako, tikriausiai nukėlė, nes jiem turbūt nepavyko. Nu kaip nepavyko, reikėjo ir naują aktorių įdėti jo šitą, įstatyti vietą, vieną šitą vietą. Taip kad, kaip sakyti, kiekvienas spektaklis turi savo istoriją. Dabar pakalbėkime apie Panevėžio istoriją. Stasio Eidrigevičiaus centras. Kaip jūs pats įsivaizduojat tą centrą ir iš tikrųjų, kokia yra jo paskirtis? Nežinote, čia labai svarbu sukurti tą žmonių grupę. Čia architektūrinis pastatas tai vienas dalykas. Architektai jau laimėjo, jie daro pagrindinį projektą ir paskui, aišku, yra lėšų surinkimas, tai čia antras klausimas.
Trečias klausimas yra su kūrimas tos grupės žmonių, kurie ten dirbs. Ir čia yra, žinot, dabar kalba apie debesis. Ar jie praeis, ar nepraeis, ar čia saulė bus, ar čia mėnulis. Čia kalbėti nėra apie ką. Čia yra didžiulis uždavinys sutelkti gan jauną grupę žmonių, kurie masto šiuolaikiškai, kurie žino šiuolaikinių realijas. Ir čia laukia didžiulis, didžiulis darbas. Jeigu ta grupė bus sukaupta gerų, fainų žmonių, tai gal ir įvyks kažkas tikrai gero. Bet tai dar pokalbis per anksti tatė. Per anksti. Gerai, tai pakalbėkime apie kitą dalyką, apie meno rinką. Kaip, ar jinai labai skiriasi skirtingose šalyse? Labai. Jūs turbūt puikiai žinot rinką Lenkijoje. Tai aš jums pasakysiu, taip, gal jeigu skaitot kultūros barus, tai aš ten buvau rašęs iš Bazelio meno mugės straipsnį. Ir ten aš pats esu pritrenktas kai kuriais faktais. Bet čia yra tik dėl to, kad aš esu labai kantrus, jeigu aš savo turiu uždavinį ir noriu pasiekti, kaip viskas atrodo tarptautinėje rinkoje, kaip atrodo Lenkija Lietuvoje. Tai galiu atsakyti tik labai trumpai. Lietuvoje ir Lenkija, tai atrodo meno rinka kaip vaikų darželis. Viskas, kaip vaikų darželis. Visos tos galerijos, kurios, pavyzdžiui, Londonas, Paryžius, ten New York'as, dabar žiūrėkite, kaip atrodo. Aš einu prie tokio, žinote, va, prie tokio piešinio pasižiūrėti, kokia kaina. Kaina neparašyta. Čia kalbu apie Bazelio mugę. Nu, ten maždaug tokiam stiliu, kaip mano, kažkas panašaus. Ir dabar einu klausiu, sakau, kiek šitas vat, darbelis kainuoja. 40 tūkstančių dolerių. Nu, galvoju gerai, šitą jau žinau. Dabar einu į kitą galeriją, sakau, vėl kažkas panašaus, ten klausiu, kiek šitas darbelis kainuoja. A, jūs kolekcionierius? Nu, ko ne kolekcionierius, aš sakau, dailininkas, rašau apie meną. Nu, va, šitas darbas yra parduotas, tai šito nepasakysiu, kiek kainuoja, bet va, šitas yra neparduotas irgi 40 tūkstančių dolerių. Aš taip pagalvojau, nu, aišku, 100 kartų brangesni darbai. Tai va, toks yra atsakymas. O čia kalbos, viskas, čia va, kaip atvirutę nusipirkti ir kaip nusipirkti paveikslą. Viskas. 100 kartų vertė kitokia. Ir čia sakau, tiek specialistų, tiek visokių meno istorikų. Ar jie nuvažiuoja į tą mugę, ar jie žino, ar rašo apie tai? Juk čia yra kaip diena ir naktis. Tai geriau apie kainas tada nebešnekėti, nes supranti, matosi toks kontrastas, čia yra didžiulis darbas, kad kol tas išsilygins. Čia galima kalbėti apie mirusių dailininkų darbas, kadangi jų kainos jau paprastai pakyla po mirties ir paskui jos pakyla priklausomai nuo daug dalykų. Labai nuo daug dalykų. Man atrodo, kad čia labai platus klausimas, toks platus kaip tas Panevėžys. Kai mes žinom temą, bet atsakymų gali būti 100. O kodėl jūs rašot? Kultūros barus. Ne, tai aš jums sakiau, kad paaišau ir rašau. Todėl, kad žodis duoda kitokią informaciją. Jinai gali pasakyti vardą, gali pasakyti tavo nuotaiką, gali aprašyti situaciją. Pavyzdžiui, paveikslas, kur skiriasi nutapytas paveikslas nuo parašytos knygos. Nu, kam skiriasi? Nu, to skiriasi. Knyga tai yra knyga, o paveikslas yra paveikslas. Knyga duoda kitą informaciją, kitokius atjautimus, duoda kitokius pergyvenimus. O tai, kad pavyzdžiui, dar dėl to rašau, todėl, kad pavyzdžiui, ką aš parašau, tai tas yra parašyta, ten yra taip, ir mano biografija, ir ten, kur aš buvau, ką aš sutikau, ką aš pamačiau, kaip aš vertinu tą dalyką, kad paskui nepradėtų žmonės rašyti nesąmonių tavo tema. Žinot, įvairių būna dalykų. Kai išgalvoja čia taip, taip. O kai aš parašiau, tai yra parašyta. 21 amžiui atrodo be to pramogų pasaulio, šou verslo, tikros įžymybės gyvenimas neįmanomas. Sutiksit su tokia mintim ar ne? Pakartokit. Jūs medžioja paparaciją.
Man atrodo, kad aš nepriklausau tokiai grupiai, kad paparaciai mėgdžiotų. Jiem nesat įdomus. Man atrodo, pakankamai turi ką mėgdžioti. Nepriklausau tai grupiai. Gerai ar blogai? Populiarumui gal būtų gerai? Apie tai nesvarstau. Yra, pavyzdžiui, jeigu einu pas gydytoją, gydytojas mane atpažįsta, kartais klausia, ar čia jūs būsit toks dailininkas? Nusakau, gal ir taip. Ir tada pagalvoju, nu reiškia, domisi kažkiek menų, nes nu, malonu, ta, kad, dailinik, kad gydytojas jau atpažįsta tave. Bet tada jie, aišku, iš karto internetą įsijungia, žiūri, ak, čia tas atėjo, nu tai, va tai. Šiandien nuo interneto iš vis sunku pabėgti. Ne, nu tai gerai, nereikia nuo jo pabėgti. Sakau, labai lengvai pasiekti informaciją. O skleisti informaciją irgi labai lengva. Ar padeda jum, konkrečiai jum? Aš nelabai užsiimu internetu. Kiti, pavyzdžiui, sako, kad Facebookas jiem labai padeda ir pasiūlo parodų ir visko. Aš neužsiimu. Čia... Aišku, reikia atsakyti laiškus, reikia atsakyti dėl parodų, ar darom, ar nedarom, kaip darom, katalogas bus ar nebus, koks ten finansavimas, kokį biletą, koks skrydis, šimtai klausimų. Reikia, internetas labai padeda greitam ryšiui, teisingai. O šiaip tai kiti galbūt žaidžia, bet aš tai ne. Ne pirmo būtinumo reikalas. Ar turit kažkokių savo ritualų, be ko neprasideda jūsų diena? Ką būtinai turit padaryti prieš kelionę arba prieš parodos atidarymą? Kokie čia ritualai? Kaip paprasto žmogaus būtis. Yra tokie ritualai, kas, sakykime, dailininko. Nu, gerai, ne dailininko. Nu, gerai, dailininko. Bet žinokite taip. Reikia ginaiti į parduotuvę, reikia nusipirkti kažko valgyti, reikia padaryti pusryčius, paskui reikia indus išplauti, paskui reikia rūbus išplauti, paskui reikia rūbus padžiauti, reikia pašluoti, reikia padaryti tvarką ir viskas atrodo ant tavo pečių ir taip ir dar ką mėgstu, nusipirkti gėlių. Jeigu gėlė stovi ant stalo, tai man gerai. Aš tada su jom kalbu. Ir jeigu jos gražios, tai man atrodo, kad yra toks dialogas, kažkoks tai, kažka, spalva, gyvybė, paskui tos gėlės. Žiūrėkit, jau viena rožė ir nuvyto, o kita laikosi. Galvoju, kodėl šita jau nuvyto, o šita laikosi. Taigi jos atrodė, kad labai panašios. Tai kaip žmogus gyvenimas, pik, pik. Tai galvoju, kad ir gamto yra. Vienas pirmiau, paskui antra, trečia, ketvirta. O būna tokių rožių, kur iš vis nenuvysta ir jinai taip sudžiūsta lapai kaip skulptūra. Tai galvoju, vat kaip būna. Rožės mėgstamiausias gėlės? Ne, nebūtinai. O spalva? Priklauso nuo metų laiko arba priklauso nuo nuotaikos. Gražios gėlės visus. Vieną kartą parduotuviai lelijos žiūriu, jam pardavėja nukirpo tos, žinot, rudus tokius vat, žydelius. Aš galvoju, sakau, kaip čia nukryto? Ne, aš sakau, nukirpau, kadangi jos byra ir tepo čia drabužius, viską. Aš pagalvoju, esi nusikaltelį, dieve, tai kaip tu čia dabar gėlės parduodi, jau netikrus. Man tai gražu, kad rūda tikė, va tikė. Ir kartais aš gėlės piešiu. Tapau pastelėse. Šita paroda yra labai kukli, bet jeigu, pavyzdžiui, parodyčiau naujus darbus, tai čia būtų tai, ką aš kuriu dabar. Pavyzdžiui, mėgstu įvesti gėlės į paveikslą. Bet kitai, ne taip suprantam, kad vat buketas realistinis. Jisai kitoks, toks kaip mano pasaulis, toks savotiškas. Jūsų pasaulis iš tikrųjų labai savotiškas, kitoks. O ar mėgstat žiūrėti į priekį? Planuojat, labai planuojantis žmogus esat?
Ne, nu ką gali planuoti? Planuoti gali tik parodas, kurios yra užplanuotos, pavyzdžiui, už pusę metų, už mėnesio. O šiaip tai, ką gali planuoti? Gali užplanuoti kelionę, bet aš mėgstu paskutinių momentų kažką nusipirkti. Taip geriausia? Nežinau, ar geriausia. Kai esi sveikas, gyvas, tai ir skrendi. Patogumas, kad gali sau leisti tokį patogumą. Gi ne kasdien. Bet yra įsipareigojimai. Taip. Svarbiausias įsipareigojimas yra kam? Sau ar kūrybai? Oi, kokie įsipareigojimas. Geriausia nieko nesipareigoti ir gyventi, kaip Dievas duoda. Jeigu diena gražiai, tai ir gražu. O tu atvažiavau, važiuojant į Kauną, švietė saulė. Vakar švietė saulė, va šiandien nebėra. Reikia susitaikyti su tą mintim, kad šiandien saulės nėra. Štai ir viskas mūsų laidoje šiandien. Ačiū, kad buvote drauge. Man belieka priminti, kad visas mūsų ciklo laidas savo tinkamų metu dar kartą galite pasižiūrėti ir internete. Nu, visa naujausia informacija apie jau buvusius ir dar būsimus mūsų laidos herojus, kaip įprasta, mūsų paskyroje socialiniame tinkle Facebook. Ačiū ir būtinai susitikime kitą kartą.